Sveika, aš džiaugiuosi, kad prisijungiai. Mokysimės spręsti tiesines nelygybės. Šias nelygybės pradėsime mokytis spręsti tiesiog nuo nulio. Nuo to, kaip yra užrašoma nelygybės sprendinių aibė arba kitaip tariant nelygybės atsakymas. Tokį užrašą, kaip x daugiau arba mažiau už kažkokį skaičių a, mes jau galime laikyti kažkokios sunkesnės nelygybės atsakymų, todėl kad jau iš jo aišku, kokia yra nelygybės sprendinių aibė. X turi būti didesnis už tam tikrą skaičių. Bet vis dėlto dažniausiai nelygybės sprendinius mes užrašome intervalu. Tam nusibrėžėme tiesę ir joje pažymime skaičių a. Kadangi mūsų x-ai turi būti didesni už a, pats a netinka, tik skaičiai jau didesni už a. Tai mes skaičių a pažymime tuščiu rutuliuku, jis nepriklausys mūsų sprendinių aibei. Žiūrime į ženklą. Ženklas yra daugiau. Didesni už a skaičiai yra į dešinę nuo skaičiaus a. Jeigu sunku susivokti, tai gali pagalvoti apie tą varnelę, ženklą daugiau. Jeigu tai būtų varna, jis skristų į dešinę. Taigi mes brūkšniuojame į dešinę ir šį intervalą užrašome. X priklauso nuo A, paprastas kliaustelis, todėl kad pats skaičius A nepriklauso intervalui, iki plus begalybės. Jeigu yra nelygybė mažiau, sprendžiame labai paprastai. Nusibraižome skaičių tiesę, vėl tuščiu rutuliuku pažymime skaičių A, todėl kad griežta nelygybė mažiau. Žiūrime, mums reikalingi skaičiai mažesni už A, varnelės kristų į kairę, taigi užbrūkšniuojame skaičių tiesės dalį į kairę nuo skaičiaus A ir parašome atsakymą. Mūsų x-ai priklauso intervalui nuo minus begalybės iki a. Skliaustelis paprastas, nes nelygybė buvo griežta. Kita nelygybė x daugiau arba lygų už a. Vėlgi nusibraižome skaičių tiesę. Šį kartą skaičių a pažymime pilnu rutuliuku, todėl kad jis priklausys mūsų sprendinių aibei. Brūkšniuojame į dešinę nuo skaičiaus a, nes ženklas daugiau, ir užrašome atsakymą nuo a iki plus begalybės, bet prie skaičiaus a skliaustelis lauštas, todėl kad skaičius a priklauso mūsų sprendinių intervalui. Na ir kita nelygybė, x mažiau arba lygų už a, taip pat nubraižome tiesę, rutuliukas pilnas, todėl kad lygų yra, brūkšniuojame į kairę nuo skaičiaus a, ir parašome atsakymą. X priklauso intervalui nuo minus begalybės iki A. Skliaustelis lauštas. Įsidėmėk, jeigu nelygybės ženklas yra daugiau mažiau, tai yra griežta nelygybė, rutuliukas tuščias, skliausteliai paprasti. Jeigu ženklai yra daugiau arba lygų, mažiau arba lygų, rutuliuką pilną žymime ir skliausteliai lauštiniai. Pamėgink pats. Štai yra keturios nelygybės, turi šiek tiek laiko, įspręsk jas, o tada pasitikrinsim atsakymus. Aš laukiu. Tikrinamės. Pirmoji nelygybė – mažiau arba lygų už 3. Intervalas nuo minus begalybės iki 3, skliaustelis lauštas. Antroji nelygybė – daugiau arba lygų už minus 3. Taigi intervalas nuo minus 3 iki begalybės, skliaustelis prie minus 3 lauštas. X daugiau už 3, intervalas bus nuo 3 iki begalybės, skliaustelis paprastas. Ir x mažiau už minus 3, intervalas nuo minus begalybės iki minus 3, skliaustelis taip pat paprastas. Nebūtina kiekvieną kartą brėžti tą tiesę, juk dažniausiai mes galime intervalą pasakyti ir mintinai. Tai dabar pamėginsi pasakyti mintinai intervalą. Aš rašau nelygybę, tu intervalą. Ir tada kitas uždavinukas. Štai pirma nelygybė. Truputį pagalvok, parašyk intervalą. Be jokios tiesės.
Nuo minus 4 iki plus begalybės, tikiuosi tau pavyko. Skliaustelis paprastas, antra nelygybė. Dar kartelį bandom. Nuo minus begalybės iki minus 212 skliaustelis lauštas. Dar viena nelygybė. Nuo 12 iki plus begalybės skliaustelis lauštas. Na ir bandom paskutinį kartą. X mažiau 135. Atsakymas. Nuo minus begalybės iki 135. Moki parašyti atsakymą be jokių tiesės braižymų. Taigi, važiuojam toliau. Žiūrim, sunkesnės nelygybės nėra kažkokių ypatingų metodų. Sprendžiam taip pat kaip lygtis, bet turi atsiminti taisyklę. Dalyjant ar dauginant nelygybę iš neigiamo skaičiaus, ženklas keičiamas priešingo. Mažiau keičiasi į daugiau, daugiau keičiasi į mažiau. Mažiau arba lygų keistusi į daugiau arba lygų keistusi į mažiau arba lygų. Tu truputėlį paeksperimentuok su skaičiais ir pagalvok, kodėl taip atsitinka. Taigi, turime nelygybę AX mažiau arba lygų už B. Norint ją įspręsti, reikia dalinti iš A. Viskas tvarkoj, bet turi galvo, jeigu A teigiamas, X bus mažiau arba lygų už jų dalmenį, skaičių B ir A dalmenį. Bet jeigu A neigiamas, ženklas mažiau arba lygų keisis priešingų, bus daugiau arba lygų už B padalinta iš A. Pavyzdžiai, bandome įspręsti keletą nelygybių. Pirmasis pavyzdys. Nelygybė labai paprastutė, 3x minus 1 mažiau už 2 minus x. Perkeliam narius su kintamaisiais, su iksiukais į kairę pusę, skaičiukus į dešinę, keldami keičiam ženklus, gaunam 4x mažiau už 3. Padaliname, iš 4 dalinam ženklo keisti nereikia. Atsakymą mokam jau parašti mintinai nuo minus begalybės iki 0,75. Kitas pavyzdys, labai panaši nelygybė. Taip pat narius su kintamaisiais sukeliame į kairę pusę, x bus minus 5x, nes keičiasi ženklas, kitoj pusėj 3 plus 12. Atimame, iš x atimsim 5x, minus 4x mažiau arba lygų už 15. Va dabar mums reikia dalinti abi nelygybės pusės iš minus 4. Kas atsitinka? Keičiasi nelygybės ženklas. Buvo mažiau arba lygų, dabar bus daugiau arba lygų. Ir užrašome sprendinį intervalu. Dar porą pavyzdžių, nesunkesnių, bet įdomesnių. Šiek tiek gali būti tau netikėti. Pirmasis pavyzdys. Pažiūrėk, kokia keista nelygybė. X plus 1 mažiau arba lygų už x plus 1. Sprendžiame. Sukeliame narius su kintamaisiais į kairę pusę, be kintamųjų į dešinę. Atimame ir gauname 0 mažiau arba lygų už 0. Ar čia teisinga nelygybė? Iksiukų nebeliko. Ką tai reiškia? Su visais iksiukais šita nelygybė yra teisinga, nes nulis lygus nuliui. Čia yra lygybė teisinga. Koks be būtų iksiukas, nelygybė teisinga. Taigi, atsakymas mūsų iksai priklauso realiųjų skaičių aibei, tai yra visi realieji skaičiai. Galima atsakymą užrašyti ir kitaip, nuo minus begalybės iki begalybės. Labai panašus pavyzdys, tik ženkliukas truputėlį kitoks. X plus 1 mažiau už x plus 1. Vėl sukeliame narius su kintamaisiais į kairę pusę, be kintamųjų dešinę, gauname 0 mažiau už 0. Ką tai reiškia? Nulisgi nėra mažesnis už 0. Nulis yra lygus 0. Taigi, su bet kuriuo x su šita nelygybė neteisinga, reiškia sprendinių jinai neturi. Nu, dabar pamėgink pats. 4 nelygybės, sustabdysi video. Ir tada, kai paleisi, pamatysi sprendimus ir atsakymus. Stabdyk.
Tikrinamės. Pirmoji nelygybė. Narius su kintamaisiais sukeliame į kairę pusę, be kintamųjų į dešinę, gauname 0 mažiau už minus 3. Ar 0 mažiau už minus 3? Ne mažesnis skaičius, sprendinių nėra. Antroji nelygybė. X minus 2 mažiau už X plus 1. Sukeliame narius su X'ais į kairę pusę, be X'ų į dešinę, gauname 0 mažiau už 3. Taip, teisingai, 0 mažiau už 3. Reiškia, su bet kuria X'o reikšme, nelygybė yra teisinga. X'as bet kuris realus skaičius. Trečioji nelygybė. Sukeliame narius su kintamaisiais į vieną pusę, be kintamųjų į kitą, gauname X mažiau arba lygų už minus 3. Jau tokios nelygybės sprendinius mokame užrašyti intervalais be jokių tiesių. Iš karto nuo minus begalybės iki minus 3 skliaustelis lauštas. Ir paskutinė nelygybė – x minus 2 mažiau arba lygų už 2x plus 1. Sukeliame narius su kintamaisiais į vieną pusę, be kintamųjų į kitą. Gauname minus x mažiau arba lygų už 3. Reiškia, reikia dalinti tą nelygybę iš minus 1. Iš minus 1 daliname, kas atsitinka? Teisingai, keičiasi nelygybė ženklas. Vietoj mažiau arba lygų atsiranda daugiau arba lygų. Ir nelygybės sprendinius užrašome intervalais. Keletas sunkesnių pavyzdžių. Štai tokia nelygybė su daug skliaustelių. Čia pradedant spręsti, reikia atskliausti skliaustelius. Atskliaudžiame skliaustelius, dauginam dvinarius iš dvinarių. Narius su kintamaisiais keliame į vieną pusę, be kintamųjų į kitą. Sutraukiame panašiuosius narius. Ir gauname minus 2x mažiau už minus 18. Nelygybę turim dalinti iš minus 2. Dalinant iš neigiamo skaičiaus, keičiasi ženklas. Vietoj mažiau daugiau, x daugiau už 9. Reiškia, x mūsų priklauso intervalui nuo 9 iki plus begalybės. Kitas pavyzdys. Trupmenos. Trupmenos, bet vardikliuose tik skaičiai. X'ų nėra. Reiškia, nelygybė yra tiesinė. Vardikliuose yra 5 ir 3. Šių skaičių bendras kartotinis būtų 15. Tai mes visą nelygybę dauginsim iš to bendro kartotinio, iš 15. Pirmąją trupmeną dauginam iš 15, plus tada 4 dauginam iš 15, yra 60. Tada x'ą dauginam iš 15, 15x, ir minus 1/3 dauginam iš 15. Tos sandaugos, jos prastinas, 15 dalinta iš 5 yra 3, o 1/3 padauginus iš 15 yra 5. Dabar jau gavom tokią paprastesnę nelygybę, atskliaudžiame skliaustus, sutraukiame panašiuosius narius ir padalijame ją iš minus 12. Kas atsitinka? Teisingai, varna skrenda į kitą pusę, ženklas mažiau arba lygų, keičiama ženklų daugiau arba lygų. Taip ir paliekam atsakymą. Nebūtina visą laiką rašyti intervalą. O dabar pamėgink pats. Sustabdysi video ir tada pasižiūrėsi sprendimus ir atsakymus, kai jau būsi pats išsprendęs. Stabdyk. Tikrinamės. Pirmoji nelygybė. Atskliaudžiame skliaustelius. Narius su kintamaisiais keliame į vieną pusę, be kintamųjų į kitą. Sutraukiame panašiuosius narius ir padalijame nelygybę iš minus 2. Keičiamas nelygybės ženklas, gauname x daugiau arba lygų už minus 7. Užrašom intervalu nuo minus 7 iki plus begalybės skliaustelis lauštas. Antroji nelygybė yra trupmenos. Vardikliuose skaičiukai 2 ir 3, jų bendras kartotinis yra 6, 2 kart 3 yra 6, dauginam nelygybę iš 6. Pirmąją trupmeną dauginam iš 6 ir antrąją iš 6 ir dešinėje esantį dvinarį taip pat padauginam iš 6, gaunam 6x minus 6. 6 dalies iš 2, 3, 6 dalinasi iš 3, 2. Atskliaudžiame skliaustelius. Sukeliame su kintamaisiais į kairę pusę, be kintamųjų į dešinę, sutraukiame panašiuosius narius ir gauname minus 5x mažiau arba lygų už minus 7. Dalyjame nelygybę iš minus 5 ir kas atsitinka?
keičiamas nelygybės ženklas. Trečioji nelygybė – vardikliuose skaičiai 12 ir 15. Galima būtų dauginti nelygybę iš jų sandaugos, bet galima pastebėti, kad bendras mažiausias kartotinis yra 60, jis dalyjasi ir iš 12, ir iš 15. Todėl nelygybę dauginam iš 60, vieną dauginam iš 60, 60 ir tada abi trupmenas. 60 padalinta iš 15 yra 4, 60 padalinta iš 12 yra 5. Atskliaudžiame skliaustelius, sutraukiame panašius narius, nu kaip visada. Ir gauname nelygybę minus 9x daugiau už minus 31. Daliname iš minus 9 ir atsakymas. X mažiau už 3 sveikus ir 2 devintasias. Na ir paskutinė nelygybė. Norint atskliausti skliaustelius, čia taikysime sutrumpintos daugybos formulės. Kairėje nelygybės pusėje bus skirtumo kvadrato formulė, dešinėje nelygybės pusėje kvadratų skirtumo formulė. Matot formulės apačioj, kad galėtumėt prisiminti, kaip jos atrodo ir kaip jas reikės pritaikyti. Taigi, pirmą dvinarį keliam kvadratu, 4x kvadratu minus 4x plus 1 ir daugiau, o kitoj pusėje pritaikius kvadratų skirtumo formulę 4x kvadratu minus 1. Sprendžiame ir gauname nelygybę minus 4x daugiau už minus 2. Dalinsime jos abi pusės iš minus 4 ir kas atsitiks? Teisingai. Keičiasi nelygybės ženklas. Na, pasitikrink. Įspręsi visus uždavinius, sugaišk tiek laiko, kiek tau reikės. Pasirodžius raudonai dėžutei, sustabdysi video ir kai vėl paleisi, pamatysi atsakymus. Pamąstyk, pagalvok, pasisteng, kad visus šešis įspręstum teisingai. Stabdyk. Tikrinamės. Štai visų šešių nelygybių atsakymai. Aš tikiuosi, tau puikiai pavyko. Jeigu nepaieško klaidelių pirmiausiai pats, gal pavyks rasti pačiam klaidelę, čia yra labai svarbu mokėti pasitikrinti. Nu, o jei ne, kreipkis pagalbos į mat klubą. Ten ir susitiksim. Iki!